Ar mama buvo teisi, sakydama, neskaityk tamsoje, suges akys? Aš taip nebegaliu. Ir emociškai sunku, ir aš nusprendžiau pasidaryti operaciją. Tai buvo geriausias sprendimas. Tu esi padarius virš 2000 tokių operacijų. Dar nedaugiau. Pokytis regėjimui nuo to vitamino A. Vitaminas jisai duos naudos, tik tai ne taip stipriai, kad mes gautume iš -2, -1. Manoma, kad 2050 metais pusė pasaulio globaliai bus trumparegis. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrūs, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Akys yra mūsų langas į pasaulį. Ir aš besiruošdamas laidai perskaičiau, jog regėjimas net 50% naudoja mūsų smegenų resursų. Man peršasi iš karto tokia loginė mintis, jog mes esame visi skirtingi ir mes turėtume tuomet ir skirtingai matyti pasaulį. Kaip yra iš tikrųjų? Kaip tos akys daro įtaką mūsų psichologiniam ir regimam suvokimui to, ką mes matome? Ar mes matome vienodai, ar skirtingai? Tai akys unikalus organas, mes jas turim dvi, tai yra porinis organas ir analizatorius tame, kad mes matom akimis tą vaizdą, kurį tinklainė toliau transformuoja nervais į smegenis, smegenys išanalizuoja ir grąžina mums suvokimą, ką mes matėm. Tai mes matom spalvas, mes matom formas, mes matom dydį, mes net jaučiam gylį, tai yra jau tokia aukščiausio matymo riba arba toks net ir galimas testavimas, kaip tu matai gylį. Viena akimi tu matysi kitaip gylį, abiem akim matysi kitaip gylį. Tai yra stereomatymas arba abie akis matymas, kada mes galime matyti skirtingame gylyje skirtingus vaizdus. Tai be abejo, kiekvienas žmogus tikrai skirtingas, skirtinga anatomija, skirtinga fiziologija. Labai atsižvelgčiau čia į lytį, lytis irgi turi daug įtakos. Tai taip, būtinai tą reikėtų paminėti, nes moterys šiek tiek mato spalvas netgi ir ryškiau. Ir be abejo, net ir teko girdėti tikriausiai apie spalvų sutrikimą, kai netaip gerai matom tam tikras spalvas arba jų nebematom. Ok, tai man, aš dabar suprantu, kodėl kai būna moteris, ar ypač su dizaineriam šneki, ir jos sako, tai kokią baltą spalvą norėsit, ir aš toks sakau, kokią baltą, tai balta yra balta, ir tada prasideda pilkšvai balta, ten kažkokia šviesesnė, tamsesnė ir taip toliau, ir aš, pavyzdžiui, jas matau visas vienodas atrodo, bet kitas žmogus mato visiškai skirtingai. Gal tai gali tapti net nesusikalbėjimo kartais tokiu objektu, ne? Nes atrodytų, aš vienaip matau čia studijos apšvietimą, kitas žmogus gali kitaip matyti? Aš manau taip, ir be to gali būti tai lavinama, juk išmokti spalvas ir jų atspalvius galime ir vaikystėje atpažinti pagrindinės spalvas, tada susipažinti su atspalviais, kas yra šviesiau, tamsiau ir, manau, tokioj srity specializacijai, kur reikia pasirinkti spalvas, taip kaip ir kvapus, ne, nosis išmoksta. Žmogus nosis išmoksta atpažinti ir kurt kvapus, o akys išmoksta taipogi atpažinti spalvas, atspalvius, juos jungti ir be abejo po to kurti iš to taip vat, visą dizainą ar pasirinkimus tam, kas mažiau apie tai supranta. O kuomet tu sakei, jog moteris ryškiau ar daugiau mato tų atspalvių, tai kiek tas vat, didesnis skaičius negu vyrai šiaip procentaliai? Na, gal čia labiau pažvelgčiau iš tos pusės, kalbėdama bendrai apie spalvų suvokimą arba atspalvio suvokimą, tai tas šiek tiek lemta genetiškai, jeigu jau tinklainė yra tokia nuostabi struktūra su 10 sluoksnių, kuriuos reikia mums, tarkim, mokėti, kai mes juos mokomės, bet esmė tokia, kad fotoreceptorių sluoksnis jų yra skirtingų ir jie atsakingi už tam tikrų spalvų matymą. Tai pagrindinės spalvos yra žalia, raudona ir mėlyna. Tai moterys turi savo chromosomose, su lytimi susiję tas chromosomos 2X. Tai jeigu neturėjo jos genų medyje kažkokio sutrikimo su spalvomis, tai tikriausiai nepasireikš moterų regėjime spalvų sutrikimo ir jos gerai matys visas spalvas. Gali būti nešiotojos, tai reiškia, kad turi paveiktą geną, kuris ne taip gerai arba net visiškai nekoduoja to baltymo, kuris atsakingas fotoreceptoriuose už spalvas, tai jos, jeigu nešioja tokį geną, jos gali perduoti savo vaikams priklausomai nuo lyties. Tai vat, jeigu turim vyrą ir vyras, tarkim, neskiria tų spalvų ir, tarkim, tiksliai neskiria raudonos spalvos, tai neturi tose fotoreceptoriuose baltymo, kuris atsakingas už tos spalvos pasireiškimą. Dėl to jam ten pasireiškia tikriausiai kitos spalvos, bet jis nemato raudonos arba pilnai, arba dalinai. O iš karto man įdomu, jeigu mes jau galime daryti lazerinės korekcijas, ar medicina žengia kažkokį žingsnį į tai, kad žmonės, kurie nemato tos spalvos, galėtų ją matyti neišmokdami, bet tiesiog pakeisti akies kažkaip struktūrą ir sugebėti pakeisti jam tą matymą? Labai įdomus klausimas, šiek tiek net filosofinis, bet mediciniškai atsakant, tai tinklainė unikali tuo, kaip ir visa akis, tai yra analizatoriaus dalis, o analizatorius yra smegenų, pavadinkim, dalis, tik tai ne visai ten kaukuliai, tačiau išeina regos nervas į akį duobę ir mes turim tą, ką ir žiūrėdami į akis matom tą akį, tačiau akis yra toliau daug sudėtingesnė struktūra ir ta tinklainė yra tiek sudėtinga, kad tai yra kaip nervinis audinys. Todėl nervinio audinio mes dėja negalim pakeisti, dėja negalim jo nei transplantuoti. Ir ką gali transplantuoti akyje, tai rageną, tai priekinę akies skaidrę dalį, kurioje mes ir atliekame ir lazerinės korekcijas, o akies taip vadinamasis dugnas ir nervinė ta jo dalis, tai yra priklauso nervų sistemai ir kaip smegenų negalima pakeisti, taip ir dėja tinklainės. Bet labai įdomu, mokslas žengia šiek tiek, jie, pavyzdžiui, prie tam tikrų amžinių pakitimų, kurie yra kaip geltonosios dėmės degeneracija ar randai po tam tikrų traumų ir uždegimų, jie daro tyrimus ir daro tam tikrus ir gydimus. Tai chirurginis, tarkim, gydimas, kai tu gali tinklainės tam tikrą dalį pasukti ant tos dalies, kuri yra paveikta, tikėdamasis, kad tie fotoreceptoriai ir tas nervinis tinklainės audinys galėtų funkcionuoti geriau negu tas, kuris pažįstas. O sakyk, vis tiek, jeigu mes jau prakalbam, kad tai yra nervai, ane, ir realiai tu sulyginai akį su nervu kažkokiom tai sąsajom, tai kiek ta emocinė būsena duoda įtakos mūsų regėjimui? Ar keičiasi regėjimas nuo dienos kažkokios tai įtampos, streso, galbūt paatostogavus tu vienaip matai, vakare kitaip matai, ryte susinervavus, skaudant galvą, ten migrenai, mūsų regėjimas gal pablogėja, kada jisai būna geresnis, blogesnis, kiek ta emocinė įtaka turi regėjimui? Čia labai daug momentų yra, tai taip paprastai, jeigu susijaudinam, tai ir širdis stipriau plaka, taip gali jaustis ir gal toks raudonumas veide, vyzdžiai yra ta vieta, kurią matom gan lengvai, kaip jinai reaguoja. Ir vyzdžiai ne tik, kad prieblandoje tampa ten platus, bet irgi jie reaguoja į mūsų emocijas ir be abejo ir mirksėjimą, apie aplinkos apšvietimą, bet dažniausiai tai išsiplečia vyzdžiai, kai mes labai susijaudinam ar emocionaliai, ar galbūt mus kažkas ir šokiruoja. Yra būklių, kada jau yra ir tokios lėtinės, net ir, pavadinkim, tokia blogąją baigtim, tai vyzdžiai tada traukiasi. Be abejo, jie reaguoja į daugelį ir cheminių medžiagų, gali ten vėlgi būti siauri, platus ir tai matosi labai paprastai, tiesiog pasižiūrėjus į akis. Tu paminėjai apie tas vyzdžius, tai o mūsų regėjimas, matomumas, jisai keičiasi nuo vyzdžio išsiplėtimo ar susiaurėjimo emocijos ten pasikeitimo atveju? Taip, keičiasi. Geriau įsivaizduoti pavyzdį, jeigu mes kaip matom tamsoje, kaip matom šviesoje. Tai pirmiausia, tamsoje matom blogiau, tai yra irgi tam tikrų fotoreceptorių atsakas į tą spalvinį tamsoje matymą, matom blogiau, bet jeigu platus vyzdys ir mes, tarkim, turim ir tam tikras refrakcijos ydas, tai truputį pakonkretinsiu, tai yra, kai blogai matom, tarkim, į tolį mums liejasi, tai gali būti trumparegystė ar astigmatizmas, tai nedidelio laipsnio šios refrakcijos ydos šviesoje mums lengviau kompensuojasi, mes jas lyg taip prisitaikydami net natūraliam procese matom, negalvojam apie tai ir matom. Tamsoje matymas šiek tiek tampa sudėtingesnis, nes tampa ir platus vyzdys, tada daugiau šviesos patenka į akį, daugiau pro mūsų tinklainę gaubta. Jinai yra gaubta sferinė forma, pro kurią patenka daugiau šviesos ir pro visą šitą srautą patekia daugiau šviesos, daugiau atsispindi tinklainėje ir gali išsisklaidyti. Tai reiškia, kad turėt galim ir atspindžius, ir blogiau matom. Juk gal teko kartą kokį patirti, jeigu ten naktį tą šviesos žibintą mačiau lyg ir gan tokį su žvaigždutėm lyg išsiliejusi, o dieną lyg ir atrodė jisai visai neblogai. Tai vat ir galvoju, ar aš čia gerai matau, ar nelabai gerai matau. Ypač žinai, šitą būtent tai, ką tu paminėjai, man labai pasikeitė, kai aš pasidariau akių korekciją. Taip. Aš po akių korekcijos vakarais ypatingai matau visus žibintus išsiliejusius. Taip. Ir apie tai dar grįšim, nes čia labai įdomi tema. Bet, žinai, mes kai kalbėjom apie spalvas ir tu paminėjai, kad mes matom raudoną, žalią ir mėlyną, bet, nežinau, yra tokia teorija, kad mes iš viso matom tik juodą baltą. Ir mes turim prieš tai esame apie tai kalbėję prieš kelias dienas. Ir kad visos spalvos tai yra tiesiog atspindys. Ar tai tiesa? Kiek tame tiesos yra? Taip, tikrai tiesa, labai paprasta, užsigesinkim šviesą, teisingai, ir mums viskas iš karto nublanks ir reikės tam tikro laiko adaptacijai. Tai yra tokia net ir terminas tamsinė adaptacija. Jinai profesionaliem vairuotojams tikrinama, tam tikri yra mašinos, kurių tą gali patikrinti, tačiau bendrai kalbant, kaip mes tą galim įvertinti, tai užsigesinus tam tikrą laiką mes vėlgi kas vyksta fiziologiškai tinklainėje, tuose fotoreceptoriuose atsakinguose už tamsinę adaptaciją vyksta tam tikro pigmento adaptacija taipogi. Ir tas yra lėtesnis procesas, kuris, kaip tas pigmentas prisikaupia ir atsigauna, tai pavadinkim, tamsoje, mes pradedame matyti geriau, jau formas tada pradeda matyti, galbūt ir vėlgi dydžius geriau matom ir kažkiek spalvas, tačiau jos jau gal žalia nėra tokia ryški žalia arba raudona netokia raudona, gali numanyti, kad jinai yra tikriausiai nejuoda balta. Ir iš atminties ir kažkiek gal iš savo, nu jo, teisingai praktikos, kur esi savo daiktą žinoma, kad ten raudonas ir užsigesinus tu matai raudoną. Tai vat tamsoje mes matom tikrai prasčiau, bet gyvūnai, pavyzdžiui, yra naktinių tų gyvūnų, taip jie taip ir vadinasi, jie mato žymiai geriau, nes jų anatomija yra skirtinga. Tinklainėje turi dar vieną sluoksnį, kuris yra skirtas atspindėti šviesą. Tai tas sluoksnis atspindi šviesą ir labai labai tų gyvūnų akis atrodo raudonos, kai mes į juos žiūrim ar pašviečiam, ta prasme, žiūrim tai aišku ne visai tamsoje, nes be šviesos nematysim jokio reflekso atgalą, ne? Tai tas labai skaidrus toks atspindinti šviesą sluoksnis duoda stiprų refleksą ir gyvūnų akis matomos žymiai ryškiau tamsoje su akies dugno reflekso atgalą ir tuo sluoksniu. Tai jie dėl to sluoksnio mato naktį spalvas? Jie mato geriau, jie mato dažniausiai gyvūnai ir nespalvos, tai netgi spalvas jie labai ribotai skiria, bet jie mato geriau formas, figūras ir tai prisitaiko medžioti, nes jiems nelabai reikia žinot, kokios spalvos gyvūną jie galvoja sumedžioti. Jiems svarbu judesys, forma ir įsivertinti atstumą, distanciją ir savo elgesį po to. Aha, gerai. Aš dar norėčiau apie akių pačią fiziologiją pakalbėti ir kiek tai įtakos turi mūsų galbūt genetikai. Tai aš esu girdėjęs tokį įdomį faktą, kad žydrakiai labiau toleruoja alkoholį, bet mažiau toleruoja saulę. Jiems sunkiau žiūrėti į saulę, būtent žydrakiai. Kokią turi įtaką akių spalvos iš esmės? Ar tu esi susipažinus su skirtumais? Nu, nes, tarkim, yra akių spalva, ne, ruda, ten žalia, žydra. Ar visi mes vienodai, nu jau mes išsiaiškinom, kad ne vienodai, bet kiek dar akių spalva turi įtakos kažkokiem tai faktoriam? Yra tam tikrų mąstymų, kad atspindi charakterį, tokia populiari literatūra sako, kad mėlynakiai elgiasi vienaip, turi tokias charakterio savybės, tamsiakiai kitaip. Apie alkoholio vartojimą aš nesu girdėjus, kaip ten jie turi pagal spalvas atsparumą. Čia reikėtų pasižiūrėti tikriausiai į fermentų aktyvumą, kas skaido alkoholį, ir tai yra tikriausiai kepenų funkcija šiek tiek kitokia. Nesusiję su akimis. Tai aš galvočiau, kad nelabai, bet apie UV spinduliuotę tai yra labai daug tiesos, nes mes akį turėdami šviesoje praleidžiame pro akies struktūras šviesos spindulius. Tai vat mėlynakių žmonių akys daugiau praleidžia UV spinduliuotės. Ir dėl to esam girdėję, kad saugokime akis nuo UV, naudokime apsauginius akinius ar tiesiog šešėlį kaip kepuraitę. Tai mėlynakiam taip, tai yra tiesos, saugokim akis nuo šviesos, nes mėlynakių praleisdama rainelė jau praleidžia spindulius, patenka daugiau šviesos į tinklainę ir gali turėti amžinio poveikio ir tinklainiai, ir lęšiukui, ir kitoms akies struktūroms, netgi išorėje, ką matom, voką. Vokas turi irgi odą apačioje daug plonesnę ir manoma, kad ją taipogi reikėtų saugoti nuo UV spinduliuotės su akiniais. Tai mėlynakiai, bendrai spalvos akių priklauso vėlgi nuo rainelėje tam tikro pigmento melanino. Melaninas yra odoje, plaukuose, ir jisai mums duoda spalvą. Tai taip pačiai odoje duoda spalvą, plaukuose duoda spalvą, akyje duoda spalvą. Tai mėlynakiai melanino, jis yra rudas pigmentas, turim mažiau. Tai jeigu tikras rudakis, tai jisai lengviau toleruoja saulę. Jis turi daug melanino ir jisai mažiau praleidžia UV į akies tinklainę, dėl tolerancijos truputį gal individualu, nuo kaip žmogus bendrai ar jautresnis, kokioje aplinkoje gyvena, kaip santykė su saulė. Beje, naujagimiai gimsta, kaip girdėjom, jie tokie lyg ir pilkų akių, lyg ir žalsvų, lyg ir rusvų, lyg ir sunku nuspręsti, kokia ta spalva, į ką jau čia panašus gimė. Tai apie metų laiko vaiko galima spalvą jau geriau pamatyti, nes būtent tie pigmentai ten šiek tiek skirstosi, dominuoja, mažiau dominuoja, ir taip gali labiau išryškėti ar žalia spalva, ar mėlyna spalva. Tai apie 12 metų amžiaus vaikui jau yra spalva akių pilnai susiformavusi. Tai jau galim pasakyti tiksliai. Bet spalvos labiau vertinamos tamsios, šviesios arba miksas, nėra, kad tikrai grinai žaliakis. Taip gali dominuoti labai stipriai žalia, bet jis tikrai turės ir pigmento rudos spalvos. O tarkim, kaip formuojasi akidobės? Nes aš pastebėjau su savo regėjimu, kuomet aš vaikystėje nešiau akinius, mano akidobės pasidarė labai gilios. Ir kuomet aš pasidariau lazerinę korekciją, jos buvo gilios ir labai keistai akis atrodė, o po to kažkaip tai tos akidobės visai persiformavo ir jos pakeitė, nežinau ar pakeitė formą ar kas, bet atrodo tos akis šiek tiek išlindo. Atrodo, jos buvo sulindusios, kuomet aš nešiau akinius. Palietėm labai įdomius dalykus, tai truputį gal tikslinčiau akidobę, bet tai yra tokia anatominė struktūra, kurią mes jau ir turim, tačiau čia įveščiau tą terminą akies ilgis. Nes akis turi tam tikrą ilgį. Mes, vėlgi, naujagimiai gimstam su trumpesne akimi, esam mažesni, taip, auga, akis auga ir jinai apie 7–8 metus jau pasiekia suaugusio žmogaus ilgį, tai yra apie 22, maks 23 mm. Šita akis augti toliau neturėtų. Tai reiškia, žmogus su tokia akies ilgiu, jisai tikėtina turės pakankamai gerą matymą ir bus, mes vadinam, normaregis. Tai gerai matau, nes akies ilgis atitinka visus ten optinius parametrus ir rezultate turiu gerą matymą. Tai vat akies ilgis, jeigu toliau auga, tai yra vat atsiranda tam tikros refrakcijos ydos, trumparegystė, tai yra kuomet akis toliau augdama ilgina tą akį, tai vadina didina akies ilgio ašį, ir kokia kuo didesnė akis, tuo didesnio laipsnio trumparegystė gali būti. Tai žmonės, kurie turi ilgas akis, turi ir didesnį, taip vadinkim, minusą, storesnius akinius arba stipresnės linzės nešioja, arba turi pasidaryti lazerinę korekciją, kuomet turės paveikti daugiau audinio negu tam, kuris turi mažesnio laipsnio trumparegystę. Bet pati akis nesikeičia, nes man tai atrodo, kad mano akis pasikeitė. Aš manau, kad akies ilgis neturėtų pasikeisti, jeigu tai jau buvo stabilu, suaugo, subrendo, paskui gal kažkiek keitėsi pats tas, vadinkim, minusas ar akinių receptas, bet kažkurį laiką jisai turėjo susistabilizuoti. Tai akies ilgis tokiu atžvilgiu turėjo nepasikeisti. O kodėl akise liejasi vaizdas? Kodėl mes būna, žiūrim kažką tai ir po to taip ir viskas išplaukia, žinai? Aha, nu tai irgi daug yra priežasčių, tokia gal populiariausia, kas yra tikrai šių laikų pandemija ir manoma, kad 2050 metais pusė pasaulio globaliai bus trumparegiais. Įvertinus, kaip šiais laikais technologijos keičiasi. Aš kaip tik norėjau tavęs klausti, ar iš viso gal pas mus jau regėjimas gerėja, nes technologijos žengia į priekį ir ekranai saugesni, bet pasirodo, kad ir šiaip blogėja. Ne, technologijos užima svarbią vietą ir gyvenime, ir laisvalaikyje, ir tai yra natūralu. Dėl to trumparegių daugėja tiek vaikų tarpe, tiek suaugusių, jie jaunėja, jų trumparegystės laipsnis greičiau ir labiau didėja. O sakai, žinai, pas mus akys yra dvi ir nebūna taip, kad jeigu viena blogiau mato, kita kompensuoja ir mes galim niekada patys ir nepastebėti. Kurį laiką taip, nes vėlgi mes nesitikrinam ir tie procesai palyginus, jeigu tai vėl neliga kažkokia, yra lėtokie ir mes net prisitaikom prie tokio pokyčio ir nelabai suprantam, kad iš tikrųjų prasčiau matom. Labiau suprantam, jeigu pasidangstom, jeigu naktyje vairuojant jaučiam pablogėjusį matymą. Be abejo, tas matymo pasiliejimas ne tik apie vien tik optiką susiję, nes akis vėlgi labai sudėtingas organas ir, tarkim, yra tam tikrų būklių kasdienybė. Pavyzdžiui, kasdienybė yra jausti sausą akį. Jaučiam sausą akį, mes norim galbūt mirksėti, ją patrinti, jinai gali parausti, galbūt paniežėti arba jaustis smėlio jausmas, tai tuo metu tai gali turėti pasiliejusi matymo žmogus. Būna, kad tiesiog, žinai, vat, žiūri į ekraną ir viską tu gerai matai. Nu, aš tikrai būna gerai matau, bet žiūriu į ekraną ir tiesiog pradeda plaukti ekranas. Taip, suplaukia visas, tada, oi, palauk. Vėl sumirksi ir vėl viską matai. Tai čia kas nuovargis, čia jau ženklas, kad jau reikia pailsėti, ar kas čia yra? Man atrodo, užsisvajoji pirmas ženklas. Antras ženklas, mažai mirksėjai. Tada tokiu atveju dažnai pamirksėjus ir pagalvos, kas čia darosi, pamirksim, atsistato. O kiek žmogus turi mirksėti vidutiniškai? Būtų gerai, kad mirksėtų tikrai virš 10 kartų per minutę. Netgi tai yra gan dažnai. Mirksėjimas yra geras, paprastas patarimas ir net yra tokia rekomendacija dirbantiems prie ekranų pamirksėti kas 20 minučių, 20 sekundžių mirksėjimas ir pažiūrėjimas į tolį. Taip. Arba užsimerkus pabūti ir tuo metu, kas įvyksta? Įvyksta tai, kad mūsų vokas uždengia akį, ašarų plėvelė, kuri yra vėlgi sudaryta iš tam tikrų struktūrų, tam tikrų sluoksnių, jinai susivienodina, susitolygina, susiglotina ir mes mirksėdami tą paviršių labai gražiai atstatom, taip akis natūraliai ginasi. Jeigu mes net ir nenorėtume mirksėti, kiek laiko galėtum pabūti nemirksėjęs? Neįsivaizduoju. Niekada nebandžiau. Tai vat nemirksėjimo testas, jeigu mes jį padarytumėm, priklausytų nuo akies paviršiaus, kaip atrodo ašarų plėvelė. Jeigu jinai džiūsta, labai greitai galbūt nugaruoja ir mes negalim išlaikyti akies neužsimerkusios, tai galėtų būti tik 3 sekundės, 4 sekundės, kas yra nelabai gerai. Net ir 10 nėra labai jau toks čia geras rezultatas. Labiau siekiamybė net nemirksėti ir kad ašarų plėvelė būtų gerai išsilaikiusi net apie 15 sekundžių. Wow. Tai jeigu mes mirksim rečiau ir neturim jokių simptomų, reiškia, okei, bet jeigu mes tikrai prie ekrano žiūrėdami mirksėjo mažiau, yra nustatyta tyrimais, kad žmogus kalbėdamas labai rimtai apie darbą, tai įtemptai dirbdamas, žiūrėdamas į ekranus, mirksi žymiai rečiau. Nes galvoja, įsitempia, žiūri ir tada paprastas tas... Aš tikrai nemėgstu, jaučiu tokį lyg ir skausmą šiek tiek, žinai, nu tokį kaip sausėjimą. Aha. Taip, taip, tai vat sprendimas yra pamirksėti. O ką tokiu atveju daryti? Tai tik pamirksėti ar, pavyzdžiui, kažkokie lašai gali būti naudojami? Taip, jeigu pakanka mirksėti, bet tai yra nieko nekainuojantis metodas ir daug laiko neužimantis, ne? Tai galima pamirksėti tiesiog, apie tai kartais dažniau pagalvojus, ne? Mhm. Ir yra be abejo net ir priminimai jau dabar išmanių tų technologijų pasaulyje galim turėti savo skryno šone notificationą, blink now ir tau primins, kad tu vat, pamirksėtum kas tas 20 minučių, taip, taip. Geras, aš galvoju, tik vandens išgerti yra priminimai, pasirodo jau ir mirksėjimų yra. Mirksėt priminimas irgi yra. Taip, tada drėkinančios ašaros tai irgi yra pagalba arba sprendimas, jeigu mes norim padrėkinti akis papildomai. Mhm. Tai dažniausiai vėlgi prie ekranų, tai galima naudoti pagal poreikį arba taip, kaip pasitarėt su specialistu. Tai drėkinimas yra atkūrimas tos ašarų plėvelės. Tai jeigu jinai buvo sausa ir jai ten trūko kažko, tai mes įsilašnam ir padedam atkurti ašarų plėvelę. Vieno lašo ar vienos dienos dažnai neužtenka, bet bent jau tuo momentu tai daugeliui padeda. Tai jeigu... Bet čia ne tos, kur ten balina akis, čia tokios natūralios akių ašaros kažkokios. Taip, natūralios drėkinančios ašaros, jos dažniausiai yra su hialuronu, be konservantų. Pagrindinė medžiaga turėtų būti hialuronas, įsilašinus į akį mirksim, atstatom hialuroną irgi ašarų sudėtyje ir tokiu būdu geriau jaučiamės. Įdomus faktas apie tą, ką minėjai, kad yra, kaip pasakėjai, nuo raudonumo? Nu taip, tai kur būna balina akis. Balina, balina. Labai įdomus žodis, balina akis. Tai jų principas yra tų tikrai balinančių akis sutraukti kraujagyslės. Visiškai kitas mechanizmas. Ir jisai kosmetiškai labai greitai efektyvus. Tai reiškia... Ta prasme, kad mums reikia baltų akių ir tokiu būdu mes jas pasidarėm, tai yra vienkartinai, per vestuves, fotosesija, taip galima, kasdienybėj nerekomenduojama, nes kraujagyslių nuolatinis sutraukimas yra vėliau ilgalaikiai perspektyvoje galimas atbulinio efekto arba toks grįžimas į visiškai priešingą būseną, kada išsiplės kraujagyslės ir akys bus kaip triušio visada raudonos. Tai tokių lašų vengti, nenaudoti rekomenduoju. Nu, ten ir būna parašyta, kad nedaugiau ten 2 kartų per dieną, bet kai kurie ten reguliariai lašina kaip vitaminus. Tai va, tai edukuokim ir skleiskim žinią, kad negalima jau. Žodžiu, geriau natūralias ašaras tiesiog pirkti, kur su hialuronu yra. Nu ir visada be abejo, jeigu tas nepadeda, tai turėtumėt pasikonsultuoti su specialistu. Nu čia kaip, žinai, kaip būna reklama apie vaistus. Ir... Nu, jeigu ką, tai pasikonsultuokit su šeimos gydytoju. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalią, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame recordinvilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Gerai, mes tiek daug patarimų čia davėm, bet man vat įdomu, ką turėtų daryti tėvai, kad jie niekada pas tave neapsilankytų? Ar tėvai, ar tėvų vaikai? Tėvų vaikai. Nu gal ir tėvai, nežinau, gal žiūrėk, man 20 metų, tarkim, ir aš puikiai matau. Nu arba tėvai rūpinasi savo vaikais ir kol kas vat, norėtų, kad vaikai niekada pas tave neapsilankytų. Žodžiu, gerai matantis vaikas ar suaugęs, ką jis turėtų daryti, kad niekada neatidarytų tavo kabineto durų? Ok. Tai apie vaikus pirmiausia. Tai, kaip ir minėjau, vaikai turi akis užaugančias iki suaugusio akies dydžio apie 7-8 metus. Tai iki šito laiko reikėtų profilaktiškai tikrai pasitikrinti, profilaktiškai, tai atverti tas duris, profilaktiškai metų, 3 ir iki mokyklos. Nes mes nežinom, kaip jo optika formuojasi ir jis mato viena akim gerai, ar mato ir kita akim. Be abejo, dar vaikam kartais gali būti ir žvairumas, tai jau šitą labiau tėvai kosmetiškai pastebi, bet jeigu tėvai yra trumparegiai, arba turintys toliaregystę, stigmatizmą, nešiojantys akinius abudu. Nustatyta, kad jeigu tėvai abudu trumparegiai, tai vaikas turi paveldimumą 60%, kad bus trumparegis. Jeigu vienas iš tėvų 30%, ne? Tai va čia genetika. O jeigu ne vienas, tai kokia tada priežastis? Aplinkos faktoriai. Pirmiausia, tada grįžtam šiek tiek, ką tėvai turėtų daryti, kad vaikai ateitų rečiau pas oftalmologą dėl tam tikrų jau esančių trumparegystės problemų, ar kad jinai gal ir nepasireikštų. Tai pirmiausia, turim šiuolaikinę tą technologiją, šiek tiek mūsų pakeitė požiūrį į sveiką gyvenimą, sveiką gyvenimo būdą. Ir pirmiausia, ką turim padaryti, tai vaikus skatinti būti lauke. Laukia šviesių paros metu ir nustatyta reikšminga, kad tai yra mokslo tyrimais paremtas faktas, kad 2 valandos per parą šviesių paros metu lėtina akies augimą, jeigu jau tas vyksta arba norim tikrai gerai galvoti, jog elgiamės akių atžvilgiu, tai vieni žino, kiti nežino, bet jeigu 2 valandas šviesių paros metu būsime, tai yra jau didelis žingsnis ir sveika akims. Tai yra labai sudėtingas, kas ten tuo metu vyksta akise, bet paremta, kad ten ir laimės hormonas dopaminas kitaip veikia, ir akies tinklainės periferija kitaip veikia, netaip skatina akį toliau augti. Tai labai labai svarbus faktorius. Jei negalim kasdieną, tai 15 valandų per savaitę, atsiimam savaitgaliais. Jeigu dirbam prie knygų, kompiuterių, dirbam daug iš arti, mokomės, tai aišku, mokslo šiuolaikinėje vėlgi visuomenėje nesumažinsi, netims ir nepasakysi, kad dabar mažiau mokinkis, nes tau reikia kažkaip lėtinti trumparegystę. Mokinamės prie kompiuterio, dirbam tiek, kiek reikia vaikams, čia turiu omeny, ir vėliau leidžiam laiką lauke. Bet čia gal daugiau ir susijęs su to, kad lauke mes matome objektus ir toli, ir arti, ir tas tiesiog akies darbas yra nekoncentruotas į tą trumpą matymą. Taip. Tai dabar atsiranda net vienas toks prieštaravimas, ką lyg ir sakėm, saugom akis nuo UV, bet nesakėm, kad 100%. Ta prasme, stiklas turėtų saugoti, tačiau ne 100% buvimo laukia turėtų būti su apsauga. Tai vat manoma, kad vaikams nereikia visiškai uždengti UV ar ten kompiuterio filtrų, kur dabar populiarūs akiniai, mėlyno šviesos blokas, kad nereikėtų 100% laiko uždengti kažkokiu filtru, kad turėtų šviesa irgi teigiamai veikti per akį visą nervų sistemą ir taip va, per dopaminą, tas per sudėtingas visokias fiziologinės struktūras teigiamai turi poveikį. Tai be abejo nepamirštam vitaminas D. O tai per akį irgi pasisavinam vitaminą D? Mes per akį nepasisavinam, bet turim bendrai, kad manoma, jog trumparegystės progresavime turintys žmonės mažiau vitamino D, tai daro meškos paslaugą, kad šiek tiek greitina trumparegystės progresavimą. Vieni mano, kad tai susiję visiškai su lauku, kad bendrai mums trūksta vitamino D, nes nebūnam lauke. Kiti mano, kad tai turi atskirą mechanizmą, jog vitaminas D dar turi įtakos ir tam tikram tam ląsteliniam neurologiniam ryšį, į ką aš taip jau moksliškai tiksliai negaliu atsakyti, nes tai labai plačiai analizuojama, kad grįžtama prie to vitamino D, kad jis turi tikriausiai ir atskirą veikimo mechanizmą, kad lėtintų akies augimą. Nu, vitaminas D iš esmės labai daug turi teigiamų savybių tiek imunitetui, tiek savijautai, miegui, viskam. Taip. Ok, tai išsiaiškinom, 2 valandas minimum laukia kiekvieną dieną, vitaminas D, nevengti visiškai saulės, kad gautume natūralios šviesos. Ką dar galėtų? Mityba, sportas? Be abejo, mityba labai svarbi, turėtų būti pilnavertė. Tai o kaip ten su to morkom? Morkom? Kaip ten, 1 morka per dieną. Jo, ten kažkaip tai visą laiką sakydavo. Taip. Tai vitaminas A, ne morka, vitaminas A, tai aišku irgi turėtų tas būti. Kiek ten jų valgyti, aš negaliu pasakyti. Nu, bet va tikrai, ar tai yra ženklus toksai pokytis regėjimui nuo to vitamino A, kaip sakoma. Nu, žinai, jeigu aš dabar pradėsiu, jau pas mane ten -2. Ir aš čia dabar, nu gerai, viskas, jau susiimsiu ir vitamino A pradėsiu gerti, nežinau, kibirais, ten morkas valgyti kiekvieną dieną po ten kilogramą. Ar tai duos teigiamos įtakos regėjimui ir staiga aš -1 būsiu, o ne -2? Manau, kad į -1 tikriausiai nepasidarysim, bet bendrai sveikatinimosi prasme, tai taip kaip vitaminas jisai duos naudos, tik tai ne taip stipriai, kad mes gautumėm iš -2, -1. Visas pasaulis tuo dirba klausimu, ką daryti, kad vat, kažką panašaus gauti, bet kaip minėjau, mes trumparegystės visai panaikinti jau nebegalim, jeigu akis paaugo. Aišku, galėčiau paminėti kitą pusę jau suaugusiame amžiuje, kai trumparegystę, lazerinė regos korekcija mes galim panaikinti, bet akies ilgio mes jau negalim panaikinti. Kadangi vaikams nedaromos tokios operacijos, tai jiems reikia galvoti, kaip koreguosi tą ir lėtinti akies augimą. Tai be abejo, ta pilnavertė mityba turėtų būti ne tik per vitaminą A, taip pat tą vitaminą D, taip pat ir bendrai turėtų vaikai profilaktiškai žinoti, ko jiems gali trūkti, ir labai taip jau nesiūlyčiau ten spėlioti ir visokių ten vitaminų prisipirkus gerti. Ne? Reikėtų vis tiek įsivertinti, kokioje aplinkoje mes gyvenam, kiek mes turim patys lauke šviesos, ar mes einam į tą lauką, kiek mes laiko praleidžiam prie knygų. Pavyzdžiui, kitas seniai labai įdomus faktas, ar mama buvo teisi, sakydama, neskaityk tamsoje, suges akis. Taip, yra toks mitas arba toks klausimas. Tai pati tamsa ir skaitimui, jinai netrukdo, akis dėl to neblogės, neteisingai, mitas paneigtas. Tačiau bendrai tamsoje, kuomet mes daug skaitom, tai priklausys, kiek laiko mes skaitom. Ir vienam iš tų straipsnių buvo parašyta, kiek knygų turėtum puslapių ar knygų perskaityti, kad tau jau būtų įtakos darbui iš arti ir tai galėtų skatinti vėl ten trumparegystės progresavimą. Tai tikrai buvo nemažai, ten 100 lapų tų knygų turėtum perskaityti, kad tai įtakotų. Per vieną kartą, taip? Ten per savaitę analizavo, kad per savaitę turėtum perskaityti apie beros 300 knygos lapų, kad jie turėtų jau įtakos ir tai trumparegystei. Tai vėlgi žiūrėkim, kaip skaitysim, ar ten 1 valandą per dieną ir labai aktyviai skaitysim, ne varną skaičiuosim. Ar visą naktį po antklodę tamsoj bandysim įskaityti raides. Bet gal tada visas kitas 6 dienas lakstysim daug lauke, būsim tokiam sveikesniam gyvenimo ritme. Tai vėlgi tai yra daug faktorių, bet tiesą sakant, tai geriau skaityti su lokaliu apšvietimu, geriau turėti ir bendrą apšvietimą, geriau laikyti tam tikrą distanciją nuo savo akių, tai yra apie 40 cm, jeigu tai yra ekranas, tai irgi jį akių lygyje geriau laikyti tam tikrų kampų, kad jame geriau matytųsi ir kontrastas, ir spalvos, ir šrifto dydis. Tai yra tokių patarimų, kurie tikrai padeda labai kiekvienoje tiek vaikų, tiek suaugusių kasdienybėje. O kaip su ekranais, vat, gerai tu paminėjai, tamsa. Koks yra skirtumas tarp to, kuomet mes žiūrime televiziją visiškoje tamsoje vakare, gulėdami lovoj, ar pavyzdžiui su kažkokio tai šviesos šaltiniu, galbūt šalia televizoriaus ar tenai bendrai apšvietus patalpą, akim tai turi įtakos tas skirtumas su šviesa ar be? Šiuolaikiniam pasaulyje ekranas yra labai didelis ir labai toli. Todėl jeigu mes matom gerai, ar tai su akiniais, linzėm, ar tiesiog tikrai puikiai matom ir be jokių korekcijos priemonių, tai neturi didelės įtakos. Ekranas yra ekranas. Ekranas ir ypač televizoriaus, kuris yra labai didelis ir toli, tai jisai turi iš visų mūsų šiuolaikinių mažų ekranų įtempto darbo iš arti, jisai turi pačią mažiausią įtaką. Dėl to televizorių žiūrėti, tikrai galima, ir be abejo visur turim turėti balansą. Negalim žiūrėti visą naktį televizorių, kas yra jau su bioritmu nesuderinama, nes jau visai kitaip dirba ir nervų sistema. Tai vėlgi čia turėtumėm pabalansuoti, kada tą daryti, koks tas atstumas, bet jei jūs atsigulęs pasižiūrėsit savo didelį televizorių, kuris nutolęs ten tikriausiai 3 ar daugiau metrais, tai tikrai nieko blogo nebus, nepamirštam pamirksėti, nepamirštam po darbo, jeigu tai buvo tikrai ir akių nuovargis, tai ir galbūt tų pačių drėkinančių lašų įsilašinti, sveikai maitintis, pasportuoti, ir su tokiu žiūrėjimu tikrai viskas yra gerai. O tai, sakai, būtent didelis atstumas. O jeigu, pavyzdžiui, esi ten kino fanatikas ir tą didelį ekraną pasistatęsis arčiau? Žinai, kaip būna, tiesiog butas nedidelis ir, tarkim, mėgsti didelį ekraną, ten 75 colius pasikabinai, bet atstumas 2 metrai. Ar tada jau yra blogai? Tikriausiai fokusuosi labiau į kažkurią ekrano dalį vis tiek. Nu, visko neapimsi. Taip, kaip ir kino teatre atsisėdus pirmoje eilėje su užversta galva yra netaip optimalu žiūrėti nuo iki tą visą ekraną. Beje, o kino teatre, taigi čia yra projektorius. Ir dabar madinga ir namuose darytis projektorius, nebe ekranus. Ar tai yra kažkoks geresnis poveikis, sakė, netaip jinai vargsta, arba, nu, nes ekranas yra ekranas, mes matom tos ledus mažyčius, ne? O projektorius tai matom tiesiog kažkokį tai atspindį ant baltos sienos. Čia apibendrinčiau, paimti mažą ekraną ir didelį ekraną, didelio atstumų ir mažo atstumų. Tai visada yra gerai didelis ekranas, kad ir koks bebūtų, ir didesnio atstumų. Net jeigu ir vaikai, tarkim, tikrai pasižiūrė tą savo šiuolaikinės technologijos įtakoje ar ten tam tikrus edukacinius pratimus, ir jeigu yra galimybė rinktis per telefoną, per planšetą, per kompiuterio ekraną, kaip monitorių, per televizorių ar per tam tikrą projektorių, tai rekomendacija rinktis didesnius ir toliau. Geras. Ai, tai žodžiu, tai dabar, kai pirks kažkas televizorių, tai geriau kuo didesnį. Tada mažiau turės, mažiau kenks akim. Kai pirks vaikui ar telefonas, ar televizorius, tai geriau televizorius, kuriame jau būtų galbūt tas pats ten tam tikras socialinis, ar edukacinis, tam tikras, taip, ar appsas, ar aplikacija, kur galėtum žiūrėti, tada taip. Geras. Nes vėlgi grįžtami kito, skaitom iš arti tas pačias knygas ilgai, žiūrim iš arti namų darbus, darbą dirbam iš arti, taipogi žiūrim ekraną, kuris yra mažas, labai koncentruotas ir labai arti, nes maži dalykai matosi geriau iš arti, jeigu pasikišam, normaliai taip akiai. Tai tikrai tas visas darbas iš arti, jisai yra kenksmingesnis, žalingesnis negu toli ekranas ir didelis ekranas. Tai netgi darbui tada kompiuterio ekranas turėtų būti irgi didesnis. Jeigu gali, taip. Na, dabar ir madingi, tie yra tokie dideli ir labai, nu, horizontal, widescreenai. Taip. Kur daug telpa visko. Taip. Okay. Gal net ir trys, ne? Kai kas jo, dabar statosi tikrai tris ekranus didžiulius. Taip. Dar, žinai, aš girdėjau tokį mitą, jau mes kaip prakalbam apie mitus, tai kad jeigu jau pradedi nešioti akinius ir esi trumparegis, nu tai viskas jau mišios. Jau, ta prasme, tik ir didės tas minusas ir nesustos. Labai geras klausimas, labai laukiu šito organiškai, nes aš nežinojau, ką tu iš tiesų paklausi, bet šitas labai geras klausimas. Ir anksčiau, daug anksčiau buvo manoma, ir tokia praktika net ir buvo vykdoma, kad reikia dėti silpnesnius akinius. Ne, tai netiesa. Nereikia dėti silpnesnių akinių vaikam, paaugliam arba tiem, kuriem progresuoja trumparegystė. Nereikia. Tai mokslo įrodyta, kad akis neturi būti įtampoj, tam pavadinkim, nedažiūrėjime, kai mums reikia matyti, o mes nedamatom. Mums vis tiek liejasi tas kažkoks tolis, nes mes matom ne 100%. Tai reiškia, jeigu mes dedam silpnesnius akinius, mes toliau laikom akį įtampoj, tai sudėtingais visais mechanizmais akis to rezultate toliau progresuojančiai labiau auga. Studijos įrodė vaikams, kad jeigu mes turim pakankamai gerą korekciją maksimalę ir matom 100% ir su tokia gyvenam tą pusmetį ar metus, tai jiems lėčiau trumparegystė progresuoja negu tie, kurie nešioja silpnesnius akinius. Aišku, tikriausiai šiais laikais būtų netiška daryti tokį tyrimą, kad vieniem uždėkim super silpnesnius akinius ar ten kažkokius silpnesnius akinius, o kitiem maksimalius. Bet tas atėjo iš istorinės tokios nuostatos ir, sakyčiau, net ir gydytojų tarpe, ir visuomenės tarpe nuostatos, kad reikia silpnesnių akinių. Taip ne visi gali toleruoti, jau čia kalbam apie suaugusius, ne visiems gal reikia dėl to, kad ten dėl amžiaus tam tikros grupės jau kitaip optika dirba, bet jei kalbam apie vaikus, apie tą jaunimą, kuris dar paprogresuoti gali, tai jiems neturėtų būti per silpni akiniai. Ir čia labai, labai svarbu. Aš prisimenu, kai vaikystėje man reikėjo nešioti akinius, tai visą laiką būdavo, kad ateini, patikrini ir sako, nu bet dar matai, nu jo, nu tai dar nekeičiam. Jau blogiau matau, bet dar nekeičiam. Taip. Ir visą laiką būdavo, kad nu ne 100%. Taip. O yra laikas, kada sustoja tas jau minusas? Ta prasme, vat, nu, tarkim, mes kalbam dabar apie vaikystę, jaunystę, taip, bet tarkim, nu, žmogus yra jau suaugęs 25-30 metų ir tarkim pas jį ten yra minus 2, tai viskas jau čia kaip įkalta bus, ar gali vis tiek blogėti tas regėjimas? Tai vat, paaugliam apie 16 metus jau apie 70% paauglių yra link stabilumo. Gali būti iki to amžiaus užaugo tuos -2 ir turi apie -2. Galbūt iki tokio amžiaus užaugo -5 ir turi -5. Yra kas ir -7 turėjo. Tai jau buvo tikriausiai ir suaugęs žmogus, ne? Taip, ir buvo taip, kad jeigu prie lovos pasidėdavo akinius, o jie netyčia nukrisdavo, tai jų nerasdavai, nes nieko nematydavai. Taip. Tai va, žmonės šitą minusą jaučia labai jautriai, nes daugiau negu -2 ar galbūt 3 jau yra visiems atstumam pakankamai nemalonus matymas. Reiškia, aš labai pasikišęs matau, tačiau jau kuo toliau ranka, per ištiestą ranką ir tolyn, man jau plaukia. Jau aš nekalbu apie tai, kad gatvėje žmonių net. Taip, ekranas, plaukia tolis ir viskas, kas be abejo ir toliau, ir namuose, ir toliau pro langą, ir toliau vairuojant. Tai vat, pavyzdžiui, buvo toks atvejis, kai pacientas atėjo spręsdamas ar pasidaryti lazerinę regos korekciją labai paprastą klausimą, kad aš maudytis nebegaliu ežere taip komfortiškai ir jeigu einu su akiniais, tai taškosi. Nematau, rasoja, nepatogu. Jeigu aš esu su linzėm, tai yra didelė infekcijos rizika tokiose sąlygose, tai nenoriu, bet tada palieku akinius. Bet tada labai nejauku man ten tame ežere, aš nesuprantu taip gerai atstumų, kitų žmonių, tikrai. Ir tau aš prisimenu, aš vengdavau eiti į baseiną, į ežerą. Aš nieko nematau, supranti, aš į baseiną kokiam ten, nežinau, impulsą, bet kur ateini, aš nematau, kur tas takelis, suprantė, žmonių nematau. Taip. Nu, man viskas išsilieja. Taip. Tai taip buvo toks diskomfortas. Ir čia vat, galim pereiti iš karto prie lazerinės chirurgijos, taip galima, korekcijos. Taip, galima sakyti lazerinė regos korekcija. Taip, tai tu esi padarius virš 2000 tokių operacijų. Taip, daugiau gal. Dar nedaugiau. Aš asmeniškai dariau dar prieš 15 metų, kuomet mane visi atkalbinėjo, visi, net pats daktaras, kuris man darė operaciją, net jisai pats sakė, nu nežinau, kaip matai, aš pats su akiniais ir jisai pats savo nedarė operacijos, bet jau kitiem darė. Bet aš tuo metu tiesiog irgi, kaip ir tavo pacientas, sakiau, kad nu, aš taip nebegaliu, man tiesiog ir emociškai sunku ir aš nusprendžiau pasidaryti operaciją. Tai buvo geriausias sprendimas. Aš iki šiol gerai matau, per 15 metų niekas nepasikeitė. Tu nepatikėsi, Artur, bet visi, kurie žmonės pasidalina grįžtamuoju ryšiu po operacijos, jie visi pasako, mano geriausias sprendimas, mano geriausia investicija. Ir kodėl aš nepasidariau to anksčiau. Taip. Ir nesu sutikus nei vieno žmogaus savo praktikoje, savo pacientų, kuriems atrodytų kitaip operacijos. Taip, ėjimas link to yra ir kitoks, ten galima atsisakyti, galima ne visus išoperuoti, yra sėkmių, nesėkmių tam tikrų, rizikų, lūkesčių tam tikrų. Labai gerai, va čia noriu sustabdyti. Okay. Ir pakalbėkime apie nesėkmes. Okay. Vis dėlto žmonės atbaido operaciją dėl baimės, nes tai yra akis. Ir nu, tai kaip ir mes kalbėjom pradžioje, kas svarbiau, ne klausa ar akis. Ir tikėtina, kad visiems yra akis labai, labai svarbu ir nenorėtų rizikuoti tokiu organu. Ir kokios tos yra rizikos? Kiek procentų rizikinga yra darytis akių korekcija ir kokiais atvejais tai yra rizikinga, kuomet tu, pavyzdžiui, ir sakytum, kad, nu, žinot, pacientui nedarysim? Tai nuo tokios bazės reikėtų pasakyti, kad medicinoje nėra operacijos, kuri būtų 100% visiškai sėkminga. Ir tas sėkmingumas vertinamas, pavyzdžiui, lazerinėje regos korekcijoje, kaip pacientas turi pasitenkinimą po operacijos. Tai pasitenkinimas yra, mane patenkina matymas, aš išpildžiau savo lūkestį, tai yra vieni didžiausių ir gal net didžiausias procentas iš visų operacijų, kurios gali būti medicinoje, yra būtent lazerinė regos korekcija. Tai 90% ir daugiau yra pasitenkinusių pacientų, ką jie norėjo, tą jie ir galiausiai išpildė. O ką reiškia nepasitenkinantis? Galbūt neatitiko lūkesčių, gal įsivaizdavo, kad yra kitaip. Tai jau užima labai daug išsiaiškinimo, kaip tu įsivaizduoji, kas čia per procedūrą, kaip jinai atrodo. Galbūt, pavyzdžiui, tu vaikystėje blogai matei, turi tam tikrą, būtent smegenų nesugebėjimą tau duoti matymą iki 100% ir tavo lūkestis, tai jau kaip pablogės, tai aš čia pasidarysiu kažką ir man tikrai bus jau čia viskas gerai, tai aš palauksiu, kai man bus tikrai šakės, tada aš pasidarysiu ir pasakysiu visiems dabar, man gerai. Tai jeigu jis vaikystėje blogai matė ir akiniai padėjo tik dalinai, tai, pavyzdžiui, lazerinė regos korekcija, kaip ir kitas, bet koks metodas, dalinai gali pagelbėti. Reiškia, matysi ne 100%. Tai čia lūkestis gali būti, kad aš tikėjausi tai 100, aš jo neturiu. Jeigu mes pakalbėjom 90% laimingi, kažkoks procentas gal neatitiko lūkesčių, bet yra vis tiek, nes tai yra medicina. Kokie būna tie šalutiniai arba tie nesėkmingi atvejai, kur tikrai nepasiseka, nes visur būna. Koks tas, kad ir mažas procentas, bet kas galėtų įvykti? Galėtų būti po operacijos tam tikri uždegimai, kaip ir po bet kurios operacijos. Ta prasme, vienam sugyja gražiai, tolygiai, greitai, kitam ilgiau, reikia daugiau lašų, gydymo papildomo, gal daugiau vizitų. Tai bet koks uždegimas gali būti nuo paprasčiausio ten paraudimo iki galbūt ir bakterinio uždegimo, kurį dažniausiai lemtų arba organizmo atsakas, arba infekcija iš išorės, kurią mes galim pagauti, tarkim, jei nesilaikėm rekomendacijų. O tarkim būna, kad klientas ateina į konsultaciją ir jisai ten turi lūkesčius, bet tu atsisakėjai daryti operaciją? Tai be abejo būna, kaip dažnai gydytojai sako, mes irgi renkamės pacientus, ne? Tai pradžioj aš nešališkai, ta prasme, pagal tą anamnezę, medicininius duomenys, techninius akies duomenys įvertinu. Tai čia gali būti, pavyzdžiui, kad akis netinka operacijai. Ir yra be abejo irgi tokių, kad aš ateisiu, kad donoras galbūt pasikonsultuosiu, bet kai atėjau, sužinau, kad netinku. Ir kaip čia taip? Aš tai sakiau, pasidarysiu, kaip čia atėjau ir negaliu pasidaryti. O kokie atvejai būna, kad netinka? Jeigu iš akių pusės, tai dažniausiai būna tam tikri ragenos parametrai, kurie yra, taip paprastai sakant, storio tam tikri parametrai ir gaubtumo tam tikri parametrai, kuriuos tu gali sužinoti tik konsultacijos metu arba tokios diagnostinio arba tyrimo atsakymo metu. Jie yra nestandartiniai, jos nėra poliklinikose, ne visose gal optikose ar ten tik keletui, tai vis tiek, jeigu domina tokia konsultacija ar tokia opcija, tai reikėtų pirmiausia konsultacijos. Jos metu įsivertini techniškai, ar tu tinki, koks tavo lūkestis, kokia tavo prognozija ir ar tau toks variantas yra tinkamas. O kada yra saugu pasidaryti pakartotinę operaciją? Truputį individualu, bet ne anksčiau negu 6 mėnesiai. Ok. Tada man iš karto kyla klausimas, kokie yra minimalūs reikalavimai, kad pasidaryti korekciją? Ar pirmąją, ar pakartotinę? Pirmąją. Koks amžius, nuo kokio amžiaus ir nuo kokio minuso? Super. Tai bendra rekomendacija lazeriniai regos korekcijai yra nuo 18 metų iki 45. Tai nereiškia, kad mes 50-mečių neoperuojam, bet tokiam amžiuje apie 45-uosius pradeda keistis fiziologiniai procesai akise ir mums dažniausiai keičiasi matymas iš arti. Toli, kaip mačiau, taip matau, arba gerai, arba su akiniais, bet iš arti, dar ant to viso, ką turiu optikoje, man pradeda keistis matymas iš arti. Tai gerai matantys žmonės, turim kažkokių pavyzdžių iš savo kolegų aplinkos, kur užsideda skaitimo akinius. Taip, tai čia visi vyresni žmonės. Tai tas akies vyresnumas arba aging tai yra jau nuo 40 kelių metų. O tai šitas dalykas neoperuojamas? Jisai truputį operuojamas kitaip ir jau nelabai standartiškai. Tai jeigu taip žiūrėti į tą visai standartą, tai vis tiek lazerinė regos korekcija, kuri koreguoja trumparegystę, astigmatizmą, tai nuo 18 iki 45. Puiku. Jeigu mes esam vyresni, tai žiūrim situaciją kokia. Ar mums reikia jau ir į tolį, ir į artį akinių. Ar mums dar gerai į tolį, bet į artį nereikia. Yra mano pacientė, kurie atėjo 52 metų, daug vairuojanti ir daug dirbanti, ir jinai nešioja visada linzes, -5. Ir skaito su skaitimo akiniais ant viršaus. Ryte įsideda linzes, kai reikia dirbti iš arti, užsideda skaitimo akinius. Tai turi dvi problemas, du korekcijos metodus ir vienas yra tas, kuris turi daug rizikų, nes deda linzę į akis, taip, daug daugiau negu lazerinė korekcija. 10 tūkstančiais kartų daugiau negu lazerinė korekcija turi rizikų linzių nešiojimas. Tai jinai buvo puikus kandidatas ir jos lūkesčiai buvo labai puikus ir ja, lazerinė korekcija buvo atlikta ir jinai yra iki dabar patenkinta, laiminga, nes tai mato gerai tolį, o skaitimai užsideda skaitimo akinius, tas, kas buvo įprasta. O kokios rūšys yra operacijos? Aš anksčiau prisimenu, buvo ta, kur su pjūviu ir be pjūviu. Lasikas ir kažkoks dar. Kokios yra taip greitai? Greitai. Tai čia vadina metodais, kad taip truputį aiškumo įvesti. Tai metodai yra į dvi grupės. Su pjūviu, be pjūvio. Tai su pjūviu, ką ir tu pats esi pasidaręs, lasikas, tai ir be pjūvio yra pats pirmasis metodas, kuris atsirado daugiau negu prieš 30 metų, vadinosi toks PRK, irgi puikia technologija, puikus metodas, iki dabar daromas kaip ir lasikai, jie tokie istoriniai, bet eina savo keliu. Taipogi yra tokia lasek, kada labai panašus, kas ir PRK, paviršinis metodas be pjūvio, ir pati naujausia, viena iš tų paviršinių naujausių technologijų yra smart surf, smart surface, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, bet techniškai tas metodas vadinasi trans PRK, bet marketinge galim sutikti kaip smart surf arba smart surface, tai yra paviršinis metodas, kada va čia yra ir technologija, taip išpopuliarėjo, ta prasme, kad žmonės nori operacijos be skausmo, be pjūvio ir be prisilietimo. Tai šis metodas tai suteikia. Geras. Galima lazerį taip valdyti, kad jis padarys operaciją. Taip grubiai tariant. Aha, o atsistatymas po operacijų, kiekvienos operacijos skirtingas? Taip, šiek tiek skiriasi, nes tai yra vat, anatomiškai, fiziologiškai veikiami kitaip ir kitur. Tai su pjūvio metodas turi savo privalumą, kad greitesnė reabilitacija, tačiau aš turiu pjūvį, operacija yra techniškai sudėtingesnė ir turinti šiek tiek daugiau komplikacijų susijusių su pačiu pjūviu. Bet ką reiškia pjūviu? Kuris matosi? Matosi turbūt per mikroskopą, ne? Jo, matosi per mikroskopą. Aš abejoju, kad tau matosi, nes jei matytus, tai mes būtume anksčiau susitikę. Tai va, o tai pjūvis kaip žmogui turi netrukdyti. Tai yra sėkminga tada operacija. Jeigu trukdo ir yra su pjūviu susiję tam tikri komplikacijos ypatumai, tai jau yra kažkas galbūt ne visai taip. Tai mes galiu jausti? Ne. Ką reiškia trukdo? Trukdo, tai aš turiu omeny trukdyti matymui, galbūt kažkaip kitaip. Aš galvoju, kad tu jaus gali, žinai, mirksėdamas tą pjūvį. Pradžioje ankstyvo laikotarpiu galbūt ten galėtų būti kažkoks pojūtis, kaip svetimkūnio jausmas, kol gyja, bet tas neturėtų būti ilgai. Tai man porą savaičių buvo, pamenu. Tai jautėsi. Ir dar, žinok, regėjimas buvo pablogėjęs. Taip. Man net akinius davė nešioti. Taip. Ir tada praėjo gal 3 savaitės ir staiga viskas pagerėjo ir aš jau žiūriu su akiniais dar blogiau matau. Tai va čia pavyzdys, kokia unikali mūsų yra bendrai kūnas, ląstelė ir kas vyko atsistatymas ir ląstelinių lygių. Tai, pavyzdžiui, paviršiniai metodai truputį ilgiau užtrunka, nes ten didesnis lyg plotas pakeičiamas ir dėl to reikia sugijimui truputį ilgiau dienų, bet po to tas ląstelinis lygis, kai atsistatinėja ir kol ten viskas suglotnėja, sugula, šiek tiek vat, individualu, kad vieniem užtrunka 2-3 savaitės, kitiem užtrunka 4-5 savaitės, bet plačiaja prasme, tai mes kaip mikrochirurgai tai vertinam kaip rezultatą galutinį po pusės metų. Nesvarbu, kokią tu pasidarei operaciją, ar vieną ar kitą, mums reikia va šiek tiek to laiko įsivertinti, kas sugulė, tai pavadinti. Tai sugulimas yra labai svarbus tuose terminuose ir tikrai niekas nepadarys pakartotinės operacijos ten po mėnesio, nebent ten yra tam tikri kiti atvejai, bet taip standartiškai, kad gyja, matom, kas gerai, tai visgi reikia ir laiko, tam tikrų ten truputį gydymo lašų, kad išvengti irgi rizikų infekcijos, komplikacijų, ir tu esi tokiam truputį su gydytoja ir klinika kontakte, kaip tau sekasi gydyti ir kaip tas matymas. Be abejo, reikia perspėti, kad jisai bus keistokas tas pirmas savaitės, tai toks nuo wow efekto iki lyg ir vėl pablogėjimo, nusivylimo ir vėl tokio grįžimo į vėl geresnį matymą. Tai vat, ta kelionė, jinai šiek tiek kartais užtrunka, tačiau vėlgi vertinam plačiaja prasme, ar mano gyvenime tas mėnuo yra labai daug, ar labai mažai? Nu, vat, apie edukaciją dar kelis klausimus noriu paliesti, tokius gyvenimiškus, jau nueinant nuo lazerinės chirurgijos. Taip. Tu nesenai esi rašęs straipsnį apie saulę ir UV spindulius. Taip. Ir dabar labai daug žmonių keliauja į Turkijas, į Egiptus ir labai daug perka fake rankinių, batų ir taip toliau, bet tame tarpe tarp tų feikų ir perka feikinius akinius, padirbinius, lietuviškai sakant. Ir turbūt mažai kas žino, kad akis lygiai taip pat gali nudegti nuo saulės, kaip ir oda. Ir kokią žalą žmonės daro, kuomet perka tuos akinius po 5 ar 10 eurų, bandydami užsidėti brandinį vardą, bet neaišku, kokiais stiklais. Gerai, tai traktuojam, kad stiklas neapsaugo. Nu, tai ten, aš abejoju, kad už 15 eurų Egipte stiklas apsaugo. Gerai, traktuojam, tu įsivaizduoji, kad gali apsaugoti. Žinok, neanalizavau, bet bus kada gal proga pažiūrėti. Bet neapsaugo, tai reiškia, tai va, tai UV, ypač jeigu indeksas didelis, ne, mes esam tokiose šalyse, arba net ir Lietuvoje tą dieną, kai UV didelis indeksas, tai mes reiškia sendinsim savo akies struktūras ir net voką aplink akį. Sendinsim. Tai... O gali patikslinti, ką tas sendinimas reiškia? Jeigu apie akį, tai sendinam lęšiuką, katarakta gali būti ankstesnėme amžiuje. Jeigu apie tinklainę, tai amžinės geltoniosios dėmės degeneracija arba kiti amžiniai procesai, kurie gali įvykti dėl to, kad UV nuolatos pateko ir nebuvo apsaugota. Tai tokios dvi pagrindinės vietos. Aišku, jeigu mes ten, tarkim, kažkokiu būdu bandytumėm degintis ir visada lyg saulė mus tikrai svilintų ir per akis, ne, ir jos būtų dažnai atsimerkę, mažiau sudrėkintos, nenaudotumėm kepuraitės, tai tikėtina, kad galėtumėm gauti ir tokį ragenos paviršinį uždegimą kaip keratitą nuo to viso foto spinduliuotės ir mums būtų akis jautrios, raudonos, sudirgę ir reikėtų pagalbos. Čia jau ūmesnė tokia situacija. Nu, be abejo, galim nudegti tai vokus, jau kaip voko kraštą arba pakius ir turėti paraudusius, patinusius ir matymą pabloginti vien dėl vokų patinimo. Tai gal skaičiau tokios didžiausios rizikos, bet... Lietuvoje, grįšiu į Lietuvą, tai UV indeksas nėra toks didelis, tai mes tokių atvejų, sakyčiau, ūmių neturim. Lėtinių, kada tikrai, tarkim, dirbam lauko darbą, tai tada gali pakeisti ir tam tikrą junginės fiziologiją, gali atsirasti tam tikros ten plėvelės ant akies paviršiaus, kurios augančios, bloginančios matymą ir viena iš priežasčių manoma, kad lauko sąlygos vėjas, dulkės ir UV spinduliuotė. Tai čia jau yra net operaciniai gydymai, kada reikia tas plėvelės pašalinti chirurginiu būdu. Ok, bet jeigu tu sakai, va, tas sendinimas, tas kenkimas, kokią įtaką tai turi laike? Tarkim, jeigu aš naudoju tinkamus akinius nuo saulės, tos tamsius, ne, kurie sertifikuoti, apsaugo, ir naudoju tos feikinius, kur neapsaugo, perku turgui už ten 10 eurų, svarbu tik tai, kad stiliovai atrodytų. Kaip mano akis per mano amžių jinai keičiasi? Nu, tik gerai, uždegimas. Nu, pasilašino vaistų ir toliau savo gyvenu. Bet ar aš anksčiau pradėsiu blogiau matyti, ar galiu net taip savo pakenkti, kad net galiu apakti, aš nežinau, kiek tas turi žalingos įtakos, tas prastų stiklų naudojimas visą gyvenimą? Tai jeigu tikrai pastoviai naudojau, gavau daug akumuliacijos, nes vis tiek UV skaitosi šiek tiek akumuliuojasi karts nuo laiko, ją gaunant, ir jeigu aš niekada neapsaugau ir man akumuliavosi tas UV spinduliuotės poveikis į lęšiuką, tai turėsiu ankstyvesniam amžiuje lęšiuko sudrumstėjimą, kataraktą arba tą tinklainės tam tikrą amžinį pokytį. Gali tai prasidėti nuo minimalių pokyčių, kartais mes irgi apžiūrim pacientus, jam tik 50 metų, o jau tinklainės tokie pokyčiai, kurie yra būdingi daugiau už 20 ar 30 metų. Nu, gali daug faktorių galvot, kas įtakoja, bet jei tas žmogus pasisakys, kad aš, nu, dirbu lauke, dar ten nieko nedėviu apsaugai, tai tikrai tokiam bus jaunesniam žmogui šie pokyčiai. Ar galima sakyti, kad tie akiniai be tamsų stiklai, be UV apsaugojimo, jie tas pats yra, kas būti be akinių? Aš manau, kad taip, nebent dėl jautrumo. Nu, tamsiau šiek tiek jaučiuosi, nes kitiem gali... Neprisimerkęs toks. Taip, mažiau prisimerkti, arba gal va takių formą, ar ten antakių, tam tikrą formą, kur atrodo šiek tiek labiau aš jautriau į šviesą reaguoju ir man nepatinka šviesa ir bet kokia, ar ten stipresnė, ar silpnesnė, tai kai kas gali taip lyg ir teoriškai pasitamsinti, ne? Bet tamsinimo stiklo principas yra ir UV apsauga. Okay, o kaip dabar, vat, tada pereikim prie to, kaip išsirinkti akinius, kurie gerai apsaugot. Nu, ten būna, žinai, palenki, tai tenai mėlynai polarizuoti, ten violetiniai polarizuoti. Ar prašyti sertifikato parduotuviai, kad tikrai žinoti, kad čia stiklai sertifikuoti. Ar, pavyzdžiui, yra kažkokie prekiniai ženklai, kurie išsiskiria savo stiklais, nes yra prekiniai ženklai tie fashion, kur jie tik tai dizainą daro. Klausimas ten, kokie ten tie stiklai, bet yra tie, kur tikrai nėra tokie išvaizdūs akiniai, bet stiklai būna labai geri. Taip. Kaip atpažinti ir kaip išsirinkti? Tai pirmiausia, pasižiūrėti į tą sertifikavimą, jeigu jisai yra lipdukas ant akinio, arba galbūt ir kažkokia kortelė galėtų būti, bet paprastai būna paprasčiau lipdukas arba ant kojelės informacija. Tai įsivertinam, kas ten parašyta, turėtų būti parašyta arba UV 400, arba UV 100%, reiškia viskas ok, jau su praleidimu mes turim pakankamai neblogą situaciją. Antras yra pagal tamsumą arba spalvą, tai yra šiek tiek ir stiliaus reikalas, bet šiek tiek ir žmogaus pojūčio, kuriais ten tą spalvą norėtų pasitamsinti. Vieniem labai juodi patinka, kitiem yra žalsvai pilki, kitiem gal gelsvesni, tai šiek tiek į spalvą galim, bet standartiškai rudus, juodus, pilkus mes renkamės kaip UV apsauga. Dydį šiek tiek įvertinti, tai jeigu anatomiškai mes turim platesnį veidą, aukštesnius antakius, daug šviesos patenka mums ir pro viršų, tai reikėtų galbūt tokių labiau apglūdusių pagal veidą, jeigu mes tikrai sportuojam, nu, dviratininkas, taip, daug laukia to veikimo, tai tikriausiai reikėtų irgi sportiškesnio stiliaus, kad labiau prisiglaustų ir dengtų ir iš šonų, arba slidinėjant, ne, kur daug labai atspindžių. Dar labai norėčiau apie polarizaciją pasakyti, tai polarizacija yra kaip papildoma opcija. Gali būti UV ir nepolarizuota apsauga, arba gali būti UV ir polarizuota. Tai polarizuotas stiklas apsaugo mus nuo atspindžių, kurie yra nuo šlapių paviršių, arba nuo, tarkim, ir smėlis, ir saulė atspindį gali turėti daug didesnį, ryškesnį, ir jisai į akį lyg durti, taip, ta šviesa. Va, atrodo, arba, sunku žiūrėti. Net. Taip, prie vandens būti, vandens sportai ar šiaip laisvalaikis, tai yra irgi daug vairuoti, pavyzdžiui, jeigu vairuojam ir palijo, ir saulė, ir asfaltas duoda atspindį, ir net ir tas vanduo, kuris turi šonuose atspindžius duoda, šviesos stikle gali šlapios būti šiek tiek kitaip matančios, tai atspindžius mažina polarizaciją. Bet aš esu girdėjęs tokį įdomų faktą, kad ir net bandęs esu, kuomet lyja, reikia užsidėti geltono stiklo akinius. Ir tada tu nematai lietaus. Ar teko tau šitą bandyti? Ne, aš nebandžiau lyjant, nebandžiau. Tai va tie, kurie žmonės vairuoja automobilius, pabandykite, kuomet lyja lietus, užsidėti geltono stiklo akinius. Ir tu iš karto nematai lietaus, nematai tų lašų, žinai, iš karto skaidriau matai viską. Aš manau, čia viskas paremta ta vat, fotoreceptorių funkcija pagal šviesas, kaip pavyzdžiui ir daltonikam yra tam tikri akiniai, kuriuos tu gali prisitaikyti pagal savo tą daltonizmą ir matyti kai kuriuos atspalvius ir spalvas ryškiau, negu kad tu su savo akimi. Tai yra sprendimas daltoniką matyti spalvas. Bet tai priklausys, kiek tas daltonizmas yra tavo stipriai išreikštas arba ne. Yra kai kada dalinis, kai kada visiškai pilnas. Tai daliniam tikriausiai pasitarnaus gan gerai. Pilnam reiktų įvertinti, kokia situacija. Tai be abejo, kaip ir viltis yra, nepabandžius nežinosi ir kad tai nėra toks jau labai invazyvus metodas, ne tik tai susirasti ir išbandyti. Tai jo, galima tą pabandyti ir esu aš bandžius ir ant savęs, kas aš esu gerai spalvą skirianti, tai man ir natūraliai labai daug spalvų išryškėja ir taip net ir wow, atrodo kaip su filtru, ne, gyvenimas. Dar pakalbėkime apie pavasarį ir žiedadulkes. Taip. Ir šiaip infekcijas. Nes dabar atėjo sezonas, kuomet nu, tikrai viskas žydė ir daugelis jau pradėjo, žinai, sloguot, pradėjo trinti akis. Tai gal nelabai lyskime į tai, nes čia, žinai, čia yra daugiau ir čia vis tiek gali būti ne tik akis, gali būti sloga, gerklės patinimas nuo alergijos. Bet kaip, pavyzdžiui, apsaugot savo akis nuo tų infekcijų, nuo tų žiedadulkių, nes, man atrodo, ar ne tik tavo straipsnį skaičiau, kad galima užsikrėsti net infekciją prekybos centre ir mes apie tai nepagalvojom. Aš net nebejoju, kad tokia infekcija gali užsikrėsti Azijos šalyse, kur higiena nėra tokiam aukštam lygyje kaip pas mus Lietuvoje ar Europoje, bet kiek tos rizikos yra mūsų šalyje, tam pačiam Vilniui, mūsų prekybos centruose, kiek mes turime būti atsargus? Tai tos paviršinės infekcijos galėtų būti alerginės, bakterinės ir virusinės. Tai vat, kiekviena šita infekcija turi savo tam tikrą polinkį, rizikas ir vietas. Tai pavasaris yra vienas iš, beje, balandis, vienas iš alergiškiausių mėnesių. Aš ir kai sužinau, kažkodėl pagalvojau, kad gal neturėtų būti balandis, bet balandis yra, kuomet daug žiedadulkių, žydis, skraido, tai jisai sukelia, turėdamas daug alergenų ore ir tam tikras alerginės reakcijas į tuo, ką jaučiam, tai kvėpuoja, matom ir turim paviršius, galim tiek nosies turėti čiaudėjimą, akių bėgimą, ašarojimą, niežėjimą, paraudimą. Tai pirma pagalba, jeigu mes esam sezoniškai alergiški, tai galim prieš sezoną su specialisto jau paskirimu vartoti tam tikrus antialerginius lašus, savo pagelbėti sezoniškai pereiti šitam laikotarpį. Galima naudoti tuo metu gal tokios lengvos vidutinės tos alergijos, nesukelia labai labai tokio jau poreikio vaistams, tai tada drėkinančias ašaras, kurios irgi ir drėkina, kaip minėjau, paviršių ir nuplauna tada tą alergeną ir nuolatos mes nepalaikom jo kaip ir prie gripo geriam skysčius, ne, tą virusą norim lyg ir irgi organizmą išplauti, tai ir akise mums reikėtų akis, nu, vandeniu nepatarčiau plauti, geriau būtų drėkinančios ašaros su hialuronu, nes jos vis tiek ir kažkiek atstato ir išplauna ir tą palaiko gerą, natūralią, fiziologišką ašarą plėvelę. Tai pirmiausia, tokia pagalba, šiek tiek arba vaistai, arba drėkinančios ašaros, aišku, geriausia šalinti alergeną. Tai jeigu mes negalim jo pašalinti, tai turim tada spręsti tais būdais. Jeigu tai yra virusinės infekcijos, kas yra kartais susijęs su peršalimo lygom, labai populiaru, kai lyg jau šilta, bet dar šalta ir žmonės šiek tiek irgi lyg peršala viršutinių kvėpavimo takų infekcijom ir po kurio laiko, po poro savaičių, akis tampa raudonos, tai irgi yra virusiniai akių paviršiaus uždegimai, konjunktyvitai, jie atrodo gan negražiai. Raudonos akis, viena, kita. Krešuliai tokie atsiranda? Gali būti sekreto, gali būti labai vandeningo, gali būti ir gleivingo sekreto, tai nepatinka akis, jo gali sulipti, tekėti nuolatos lyg ašarą, lyg įkritę jaustis, būti labai labai raudonos ir kartais net pabloginti matymą. Kartais gal ir dėl pačių ašarų bei to sekreto gali pablogėti, bet kartais ir dėl pačio viruso veiklos akyje gali pablogėti matymas. Tada jau reikėtų, aišku, specialisto konsultacijos ir gydymo. O kaip iš peršalimo į akį persimeta? Imunitetas šiek tiek pasilpsta tuo laikotarpiu ir mes tiesiog esam netokie atsparūs virusui, kuris galbūt sklando ir mes, kaip sakai, prekybos centras, rankenos, ten krepšeliai, tam tikri bendri paviršiai, kuriuos liečiam, tai mes juos vėl liečiam, vieni nuo kitų galim užsikrėsti, ypač tą virusinę infekciją. Bet tai čia kas išeina, kad mes paliečiam paviršių ir tada akį patrinam? Mes dažniausiai veidą jau net yra nustatyta, kad liečiam labai dažnai, net ten per minutę berods 10 kartų nesąmoningai paliečiam veidą kažkokiu būdu. Tai nėra akies vien trinimas, tai yra vėlgi 2 organai, 2 rankos, mes turim palietimą iš vienos pusės, iš kitos, galbūt pas mus šeimos rate kažkas lyg turėjo. Tai užtenka tik va taip paliest veidą ir gali į akį persimesti? Teoriškai, nu, sunku atsakyti taip tiksliai, bet galėtų būti, kad taip ir užtenka. Wow. Taip. Aš galvoju, kad čia reikia, žinai, jau gerai įtrinti. Jeigu bakterijos, tai galim turėti irgi patys turėti kažkokį nešiojimą ant odos. Jeigu, pavyzdžiui, medicinos darbuotojas ant jų paviršiaus odos yra daug daugiau patogenų negu ne ant medicinos darbuotojo. Ir jie nieko kol kas gal ir blogo nesukelia, ne? Bet jeigu jo imunitetas pakris arba jis turės tam tikrą šoką organizme ir turės sureaguoti organizmas, galės jisai galbūt biškutį didesnę rizikoje turėti uždegimą negu tas, kuris tokioje aplinkoje nedirba. Tai vat mes persinešam. Tai su mediku bendraujant, aš turiu tada didesnę riziką, nes galiu gauti iš jo kažkokių tai virusų, ne? Ir bakterijų. Nu, jeigu bus kontaktas, ypač lietimo, tada kažkiek tai, bet jeigu tavo organizmas sveikas ir tu gerai jautiesi, plauni rankas, valgai, nebuvai peršalęs, tai viskas gerai, imunitetas susitvarkys. Ok, tai dar palieskime ateitį. Čia labai man įdomu, nes jeigu jau mes palietėm lazerinę chirurgiją, man įdomu, galbūt tu žinai kažkokių naujausių technologijų, atradimų. Nu, mes jau išsiaiškinom, kad akies nepakeisti, kai filmuose rodo, žinai, tenai transplantuoja akį ir viską matai. Bet gal yra kažkas tai, apie ką, tarkim, jūs gydytojai žinot, bet mes, tarkim, paprasti žmonės negirdim ir kur tas mokslas žengia, ko mes galim tikėtis. Aš nežinau, Elonas Maskas į smegenis jau čipą įstatė ir jau žmonės ten mintimis rašo žinutės. Gal mes greitai galėsime į regeną įstatyti kažkokį tai ekraną ir matyti dirbtinio intelekto žinutės sakyje, aš nežinau, kur eina tas mokslas ir ką tu esi girdėjus ir ką jau gali papasakot. Labai įdomu. Nesenai visai mane susirado toks startupas, kurie yra, aišku, nelietuviai, ir jie kūrė produktą panašiai kaip yra dabar populiaraus to ženklo akiniai. Taip, jie kūrė panašiai atrodantį daiktą. Tai kaip mes jį tiksliai vadinam? Akiniai. Nu, akiniai, bet jie yra išmaniojo intelekto principų naudojami akiniai ir ta sistema taip kuriama ir integruojama, kad galėtų irgi labai blogai matantys žmonės bent matyti spalvas ir formas, kad galėtų net sugebėti atpažinti veidus. Taip, nekalbama apie taip, kaip mes matom. Nekalbama, kad tu ten atskirsi visiškai viską, bet kad tu labai prastai matantis, tai reiškia, kad gal be pagalbos negali judėti baltoji lazdelė arba gal tavo... Tai beveik akli turiuomenį, ne? Nu, bent jau taip manoma pradžiai, kad toks produktas kuriamas, jog jo siekis sukurti per matyti tam tikrų tų fotoreceptorių ar ne tik stimulaciją, kad galėtų sukurti panaudojant kitas vietas arba jos galėtų bent formą ir spalvą tau leisti matyti. Ir tas startupas su tuo ir startuoja, kad ieško, ir aš gavau tokį pasiūlymą, vertinti tam tikrus jau jų tyrimus, kaip jie padarė su vienais kitais ten atvejais ir ką aš kaip specialistas manau ir gal apie tai net ir edukuoti, garsiau kalbėti, bet, nu, kaip mes žinom, startupai 100% irgi niekas netampa 100% produktų. Bet idėja faina. Idėja faina ir jinai berods kuriama Vokietijoje, bet startupas tai ne vokiečių. Ir labai įdomu, kad tas išmanusis intelektas ten turėtų būti integruotas, atpažinti tikriausiai formas, spalvas ir tau suteikti kažkokius atsakymus. Tai, nu, labai naujiena, aš apie tai tiksliai irgi technologinė prasme pilnai negaliu atsakyti, bet vat, toks startupas, vat, tarkim, jau yra kuriamas ir jau kaip demo net pristatomas. Akies tikrai negalim transplantuoti? Rageną galima transplantuoti. Rageną tik tai. Rageną. Aš, žinai, ką aš beje mačiau visai nesenai, kad keičia akių spalvą ir daro dabar jau akių spalvos tatuiruotės. Ir jeigu tau nepatinka tavo žydros akis, tu gali tapti ruda akių. Taip. Įdomu, koks pavojus, kai suleidžia ten dažus? Ten yra... Iš tikrųjų, jeigu kalbam apie tą pačią technologiją, tai yra ne dažų suleidimas į akį, o yra ragenoje atliekama procedūra su tam tikru lazeriu, padarant ragenoje tam tikrą kišenėlę, į kurią įdedamas tam tikros spalvos, kokią tu jau ten beišsirinkai ir kokius dažus sumaišė padaryti tą spalvą, toks kaip ir implantas. Ir tas implantas yra ragenoje pakeičiantis spalvą iš karto. Nes jau jis yra nudažytas, jis yra per tą kišenėlę taip įdedamas ir ragenoje, kaip minėjau, mes joje darom lazerinės korekcijas. Tai mes tą audinį keičiam, jo gaubtumą, ten storį, o šioje vietoje tai tarp tam tikrų sluoksnių įspraudžiamas tam tos formos žiedelis, pavadinkim, kuris apima ir simuliuoja dydžių tavo rainelę, dėl to tavo rainelės spalva jau yra užblokuota, nu, ta prasme, užblokuota kaip, nu, kaip durys, ne, ta prasme, ne cheminė kažkokia priežastim, bet visiškai kaip plėveleta arba uždeda tą žiedelį ir tas žiedelis yra priekyje, tai ragenoj, už ragenos tada jau ten tas mūsų natūrali spalvota rainelė. Tai reiškia, ten net ir vyzdį taip natūraliai gana atkuria. Tai ką aš manau, kad tai yra visiškai kosmetinė procedūra. Reikia nepamiršti, kaip minėjau, kad 100% sėkmės niekur nėra. Taip, man ir įdomu, jeigu mes kalbam apie riziką, ne, tai čia tai yra tiesiog grožis. Taip. Taip, o kokia rizika tokios operacijos, nes tai skamba, ką tu išvardinai, kur kas sudėtingiau negu lazeris tiesiog minusą sutvarkyti. Taip, aš manau, rizikos susiję visos, kas su ta vat, pjuvelių procedūra gali būti daroma, kad ten, nu, tarkim, netaip įsidės vėlgi, netaip atrodys, sukels uždegimą, judės iš vietos, mums kaip specialistam bus sunkiau pasižiūrėti tinklainę. Pavyzdžiui, įsivaizduok, mes plečiam akių vyzdį, tą juodą skylutę į didesnę, tam, kad galėtumėm įvertinti akių dugną ir kitas struktūras, nes mes esame ten matai spalvą. O ten matai tikriausiai apribotą vaizdą. Aš nemačius gyvai tokio paciento, bet žinau, ką tu kalbi ir žinau, kaip ta procedūra atliekama, bet aš manyčiau ir dabar labai, tai pakabinai labai naują, tikrai tokią įdomybę, tai pirmoji apie šias spalvos keitimo operacijas netgi Europinė konferencija arba ką tik įvyko, arba tuo vyks. Tai jau apie tai vis tiek reiškia kalbės ir ekspertai ir vėlgi, nu tai neturėtume vertinti, kad viską, ką daro, visi yra gerai, ne? O Lietuvoje yra kas nors pasidarė šitą operaciją? Girdėjus to? Ne, nemačiau. Labai mėgsta daryti, nu grįžkime į tai, mes lietuviai, Baltijos šalys ir mes esam mėlynakiai. Tai mėlynakiai nenori pasikeisti mėlynos spalvos į rudą. A, tai čia daugiau turbūt pietiečiai norėtų į šviesesnę spalvą. Taip, rudakiai nori mėlynų, labai žydrų, ten turkio, žalsvesnių, melsvesnių, pilkšvesnių. O, turkio gražu. Taip. Ir jie labai net kardinaliai tas spalvas pasikeičia į super žydrą spalvą, net labai nenatūralią. Tai tu gauni lyg ir dar tas akis labai nenatūralias. Tai reikėtų vis tiek, nu kaip, įdomybę tokią žinoti, nes mes viską galim rasti, ne dabar tik atsirinki, kaip tu tą pats vertini ir ar tau to reikėtų, ar apie tai galvotum. Tai vis tiek, aš sakyčiau, čia labai naujiena, galbūt reikėtų ir daugiau laiko vertinti, kaip tas veikia, bet mano kaip specialisto akimis, tai kol kas nereikia, mes mėlynakiai ir mums to tikrai, manyčiau, nereikia. Ok. Gerai. Ačiū, Simona, tau labai už šiandien pokalbį. Manau, kad buvo ir prasmingas, ir įdomus, ir naudingas tiem, kurie galbūt nuspręs arba dar ilgai galvojo ir pagaliau subrendo, gal ir ne, bet tada galės pas tave kreiptis konsultacijos ir sužinoti visus pliusus ir minusus. Tai palikim tą teisę kiekvienam rinktis pačiam. Tai ačiū tau dar kartą. O visiems, kurie žiūrėjote, tai nepamirškite uždėti laiko, paspausti subscribe mygtuko, nes net daugiau negu 70% jūsų žiūrinčių neprenumeruojat kanalo, o tai mums labai padėtų. Na ir aišku, jeigu norite matyti laidas kur kas anksčiau, tai paspauskite join mygtuką ir tapkite vienu iš narių. Jums tai kainuos tik 5 €, o mums tai bus didelė pagalba. Tai ačiū Jums dar kartą ir susimatysime jau kitą sekmadienį. Iki.